Labai diena visiems. Šiandien kartu su premjere Ingrida Šimonyte aptarėme vyriausybės formavimo principus ir sudėtį. Tos pastabos, kurios buvo išsakytos anksčiau, šiandien buvo aptartos ir apsvarstytos, vertinant konkrečių ministrų kandidatūras. Ir galiu pasakyti, kad du iš ministrų, tai yra susisiekimo ministrai, ir susisiekimo ministras ir žemės ūkio ministras turėtų būti pateiktos kitos kandidatūros į šių ministerijų pozicijas. Jokių būdų nenoriu pasakyti, kad tie kandidatai, kurie prisistatė, buvo blogi arba nesuprato savo funkcijų. Tiesiog šiandien galėčiau pasakyti tik tiek, kad aš kaip prezidentas negaliu prisimti atsakomybės už jų trumpalaikių ir ilgalaikių tikslų įgyvendinimą, nes stokojama vizijos, stokojama gero savo sektoriaus pagrindinių problemų išmanimo. Ir dėl tos priežasties tiek Laisvės partijos kandidatas, kalbame apie susisiekimo ministeriją, tiek ir Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionis demokratai, kalbama apie Žemės ūkio ministeriją, turėtų pateikti naujus kandidatus artimiausiu metu. Preliminariai žinau galimą Laisvės partijos kandidatūrą, ją dar turėtų patvirtinti partijos valdymo organai, bet jeigu ta kandidatūra bus pateikta man, iš tikrųjų, pakankamai gerai pažinodamas šį asmenį, manau, kad tai tikrai galėtų būti geras kandidatas susisiekimo ministro pozicijai ir portfeliui paimti. Taip pat kalbėjome ir apie kitus kandidatus, kurie sukėlė abejonių. Pirmiausia, reikia užsiminti apie sveikatos apsaugos ministro poziciją. Taip, Arūnas Dulkys pristatė savo situacijos matymą, situacijos perspektyvos vertinimą. Tačiau man galbūt daugiausia abejonių kilo ne tiek dėl jo ilgalaikės vizijos ir planų optimizuoti sveikatos apsaugos sistemą, bet dėl artimiausio laikotarpio veiksmų, nes kalbame apie labai jautrų sektorių, kuris šiuo metu išgyvena didelę įtampą. Esame pandemijos laikotarpio epicentre, rodikliai vis labiau blogėja ir dėl to reikalingas labai aiškus veiksmų planas ir algoritmas iš karto jau pirmąją dieną pradėjus dirbti. Tie sprendimai arba tas problemos išmanimas, kurį pateikė ponas Dulkys, paliko tam tikrų abejonių. Tačiau, gerbiama Ingrida Šimonytė, prisėmė asmeninę atsakomybę už šio ministro veiklą. Ir mes sutarėme, kad jeigu dirbti nesiseks, mes tikrai nelauksime ilgai, sprendimai bus priimti labai greitai. Todėl aš tikrai nenoriu, kad dirbti nesisektų ir norėčiau būti neteisus. Linkiu geriausios kloties ponui Dulkiui, bet iššūkiai bus tikrai didžiuliai ir pagalbos jam reikės labai didelės. Kita kandidatūra, kuri taip pat sukėlė abejonių, ne tiek savo kompetenciją arba savo reguliavimo sferos išmanimu, kiek tam tikromis problemomis susijusiomis su privačių ir viešų interesų derinimu, buvo gerbiamo Dainiaus Kreivio kandidatūra į energetikos ministro postą. Ponas Kreivys iš tikrųjų išmano savo sritį, to niekas negalėtų neigti, tačiau jo dalyvavimas tam tikrose verslo struktūrose, jo patirtis dirbant anksčiau ministrų ir po to sekęs atsistatydinimas, žinoma, kelia tam tikrų rizikų, į kurias nei prezidentas, nei premjeras negali nereaguoti. Vakar gavau gerbiamo Dainiaus Kreivio iš karto po mūsų susitikimo raštišką įsipareigojimą ir pasiūlymą, kaip jis galėtų išvengti menkiausių įtarimų dėl interesų painiojimo. Ir matydamas šį jo labai rimtą požiūrį į tas galimas rizikas, kurias jam išsakiau, aš vis dėlto nematau pagrindo jo netvirtinti energetikos ministro pozicijoje.
Taip kad galima teikti, kad vyriausybės, naujosios vyriausybės formavimas artėja link pabaigos. Pirmadienį mes susitiksime su kitais pateiktais kandidatais, įvertinsime jų tinkamumą ir vėliausiai jau antradienio rytą aš pasirašysiu dekretą, jeigu tie kandidatai bus tinkami, pasirašysiu dekretą dėl vyriausybės formavimo ir mes išlaikysime visus terminus, kurie yra numatyti Lietuvos Respublikos Konstitucijoje ir netgi, sakyčiau, padarysime tai greičiau, nei buvo planuota. Taip kad šis pakankamai išsamus susitikimo su kandidatais turas leido išsamei susipažinti su jų pozicija, su jų kompetencijomis, su jų vizijomis ir kartu neužtruko pernelyg ilgai. Ačiū. Dėkoju, prezidente. Kolegos, pakviesiu užduoti klausimus, tam paprašysiu pakelti savo ranką ir iš anksto atsiprašysiu, kad greičiausiai nespėsime atsakyti visus klausimus, turėdami ribotą laiką. Prašysiu pradėti turbūt nuo Gailės Jaruževičiūtės. Elta, prašau, Gailę. Labą dieną. Viešoje erdvėje nemažai kritikos susilaukė kandidatų į ministrus ant atrankos procedūrą. Buvo teigiama, kad pandemijos kontekste jau užtruko pernelyg ilgai. Kaip Jūs vertinate tokias pastabas, galbūt dėl ministrų kandidatūrų buvo galima apsispręsti ir greičiau? Dėkui labai. Mūsų abejonės dėl pirmųjų ministrų arba kandidatų ministrus, kurie buvo pasirodę prezidentūroje, buvo pateiktos jau antradienį. Likusieji kandidatai susitikimai su jais užtruko praktiškai tik tai 3 dienas. Ir svarbiausia, aš norėčiau atkreipti dėmesį tiems, kurie galbūt čia išvelgė tam tikrų abejonių, kad tvirtinimo arba susitikimo turas buvo pernelyg ilgas. Šiuo metu vyriausybės programa dar nėra parengta 100%. Ar mes būtumėme labiau skubėję ar mažiau skubėję, kol nėra patvirtintos vyriausybės programos, kuri bus pateikta Seimui svarstyti, nėra pagrindo teikti, kad kažkas vėluoja ar kažkas užtrunka pernelyg ilgai. Taip kad mes išnaudojame optimaliai visą skirtą laiką, kuris mums buvo numatytas, ir tikiuosi šitą atrankos procedūrą tikrai leido labai visapusiškai susipažinti su pačiais kandidatais asmeniškai. Galbūt kai kuriais atvejais net paneigti iš ankstinės nuostatas, kurios vienaip ar kitaip susiformuoja, kuomet matai viešoje erdvę. Galėčiau taip teikti dėl kai kurių kandidatų, jie maloniai nustebino. Ir galiausiai priimti galutinius sprendimus ir, kaip minėjau, užbaigti procesą visiškai sklandžiai. Ranką taip pat kėlė Ignas Sečiauskas BNS. Ignai, aš netyčia buvo ranką išjungęs, atsiprašau, tai prašau užduoti klausimą. Aha, viskas gerai. Sveiki, prezidente. Tai trumpai, jūs įvardinote tas 2 kandidatus, kurie netiko, galbūt galėtumėt visgi praplėsti truputėlį motyvus, kodėl konkrečiai netiko ir susisiekimo, kandidatas į susisiekimo ministrus ir kandidatė į žemės ūkio ministrės. Taip pat dėl sveikatos apsaugos ministro, kandidato į ministrus, galbūt vėlgi galite pasakyti, kokie konkrečiai argumentai įtikino jūs, kad šis kandidatas gali būti. Ir kokie keliami, nežinau, galbūt kriterijai, jūs minite, ar ne, kad gali būti ir kitų sprendimų, kokie tie bus kriterijai, galbūt kokios tos, nežinau, raudonosios linijos, kad tas ministras negalėtų galbūt eiti pareigų. Taip pat irgi dėl Laisvės partijos, gal, jeigu tinka kandidatas, gal gali tiesiog įvardinti tą pavardę susisiekimo ministro. Pradėsiu nuo antros klausimo dalies. Mes sutarėme su partijos pirmininkė, kad šio kandidato pavardė jam pačiam prašant nebus įvardinta, tačiau mes tai galėsime padaryti jau pačioje artimiausioje ateityje. Ir vėliausiai pirmadienį jūs šią kandidatūrą, šią pavardę tikrai žinosite. Kalbant apie tuos ministrus, kurie netiko. Vėlgi, aš neteigiu, kad tai buvo a priori prastos kandidatūros. Tikrai žmonės ruošiasi, žmonės stengiasi pristatyti savo viziją, kaip jie įsivaizduoja savo veiklą šitoje pozicijoje. Tačiau jiems ne iki galo pavyko tai padaryti ir tai vyko dėl skirtingų priežasčių. Be jokios abejonės, Kasparas Adomaitis, jaunas pradedantis politikas, tikrai turintis perspektyvą,
Bet susisiekimo sektorius yra tas sektorius, kuriame, kaip ir sveikatos apsaugos sistemoje, sprendimų reikia jau šiandien, veikia interesų grupės, neslėpkime to. Yra ir tam tikrų, na, sakykime, problemų, kurios yra paveldėtos iš praeities. Puikiai žinome, kiek turėjome įvairių istorijų susijusių su ankstesnio susisiekimo ministro veikla. Taip kad dėmesys šiam sektoriui, kaip strateginiam sektoriui, per kurį yra įgyvendinami labai svarbus Lietuvai infrastruktūros projektai, buvo labai didelis ir, na, Kasparas Adomaitis pasirodė vis dėlto fragmentiškai susipažinęs su šio sektoriaus problematika. Ir, kas svarbiausia, na, vis dėlto neatsakė iki galo į tuos klausimus, kuriuos aš keliu kiekvienam kandidatui į ministrus, o kokia yra jūsų vizija ir ką jūs norėtumėte palikti po 4 metų, jeigu kadencija bus išbūta visą laiką, kokius darbus norėtumėte palikti ir kada laikytumėte, kad jūsų veikla konkretaus ministro pozicijoje buvo sėkminga. Štai šitoje vietoje dėja pristigo argumentų, pristigo situacijos konkretaus išmanimo ir kai kuriais klausimais tiesiog atsakymai pasimetė, nes tiesiog nebuvo atsakyta iki galo į tuos klausimus, kurie buvo pateikti. Gerbiama Minetaitė iš tikrųjų yra labai patyrusi žemės ūkio specialistė ir iš jos aš tikėjausi ne tik tai veiksmų trumpuoju laikotarpiu, bet ir visos kadencijos laikotarpį ir netgi gerokai žvelgiant labiau į ateitį, nes kalbame be kitako ir apie Žalios Lietuvos idėją, jos įgyvendinimą ir tiksliau jos įgyvendinimo problemas konkrečiai žemės ūkyje. Deja, būtent ilgalaikės vizijos arba aiškaus regėjimo, kaip mes rengsime savo žemės ūkio politiką per artimiausius 50 metų, pristigo, nes buvo, na, šiek tiek prisidengiama būsimais ES sprendimais ir stokota asmeninės vizijos šito klausimo. Aš manau, kad didelė dalimi žemės ūkio politika vis dar išlieka nacionalinės kompetencijos zonoje ir mes tikrai turime turėti ministrą vizionierių, ministrą, kuris aiškiai žino, ką reikia daryti šitame sektorėje, kad žemės ūkis taptų konkurencingesnis, kad mes labiau orientuotumės į didesnę pridėtinę vertę ir be jokios abejonės judėtumėme link aplinkai draugiškesnės ekonomikos ir žemės ūkio modelio įgyvendinimo. Sveikatos apsaugos ministras, arba tiksliau kandidatas į sveikatos apsaugos ministrus, iš tikrųjų yra ilgą laiką valstybės kontrolėje dirbantis žmogus, todėl tokie dalykai kaip taupus išteklių naudojimas, vieno ar kitos sektoriaus optimalus organizavimas arba principų įgyvendinimas, jam tikrai yra pakankamai gerai žinomi. Todėl aš mažiau abejonių turėjau dėl gebėjimo įgyvendinti reformas ilgesniuoju laikotarpiu. Tačiau pasigėdau aiškaus veiksmų plano, nes dar kartą kartoju, šitame sektorėje reikės dirbti ir aiškiai priminėti konkrečius sprendimus nuo pat pirmųjų darbo dienų. Buvo kalbama apie tam tikrą 130 priemonių planą, bet deja, na, kuomet jau konkrečiai paklausėme apie šito plano sudedamasias dalis, buvo šiek tiek pasislėpta už to, kad, na, štai reikia geriau susipažinti su situacija vietoje ir kol kas to plano atskleisti nėra galimybių. Bet dar kartą kartoju, tai yra visų mūsų, įskaitant pirmiausia ir pačią vyriausybę, premjerę ir žinoma Lietuvos Respublikos prezidentą atsakomybę. Šito sprendimo aš tik tai noriu parodyti, kad nėra jokio iš ankstinio vertinimo arba nusistatymo pono Dulkio atžvilgių ir aš dar kartą linkiu jam sėkmės šitoje pozicijoje ir tikiuosi, kad visos problemos ar abejonės dėl jo veiklos jisai gebės jas išsklaidyti. Galiu paminėti ir kitą pavardę, kurios atžvilgiu galbūt viešoje erdvėje buvo suformuota tam tikrai iš ankstinė pozicija. Taip kartais tenai labai greitai galima vieną ar kitą asmenį demonizuoti, paversti demonu per labai trumpą laiką. Ir teko šitas abejones konkrečiai susitikus su kandidate tikrinti.
Ir turiu pripažinti, kad kandidatė maloniai nustebino tuo, kad pirmiausia, puikiai pasiruošė susitikimui, nes šie asmeniniai susitikimai su prezidentu iš esmės ir buvo lemiamas motyvas apsispręsti dėl kandidato tinkamumo. Taigi, atėjo ne tik tai puikiai pasiruošusi, atsakė į klausimus labai konkrečiai ir tiesiai, nesistengdama išvengti arba nusukti kalbą kažkur kitur. Ir šitame kontekste aš tikrai, na, tam tikrą prasme ir pradėjau šiek tiek galbūt atsargiau tikrinti arba vertinti savo iš ankstinius nusistatymus ir tikrai pripažinti turėjau, kad tie iš ankstiniai nusistatymai kandidatė juos sugebėjo paneigti. Tai puikus pavyzdys, kuomet jaunas, motivuotas žmogus ateina į savo poziciją degančiomis akimis, tikrai aš labai didelį dėmesį skiriu ir šitam veiksniui. Noriu įsimatyti, kad į Lietuvos politiką ateitų ne tik tai šiaip jauni žmonės, bet ateitų motivuoti, tikrai norintis nuveikti daug gero savo valstybės žmonės. Ir tai buvo ne paskutinis klausimas. Kristina Jaskūnaitė, LRT. Kristina, paprašysiu įjungti mikrofoną. Labadiena, norėčiau paklausti prezidentę, kaip jūs pats vertinate tą vyriausybės formavimo procesą, šalia jūsų nėra laikinos būsimosios premjerės Šimonytės, kodėl jūs atskirai pristatot, nes kai buvo Skvernelio vyriausybė kartu pristatėt, ir kaip vertinate tą kabinetą, kuris nu, jau paaiškėjo jo kontūrai. Ačiū. Vėlgi, nereikia čia nieko bandyti išvelgti, nes aš manau, kad tokia spaudos konferencija bus organizuota, kad mes nueisime visą kelią. Šiandien mes nuėjome turbūt 90% kelio. Pirmadienį arba antradienį mes būsime nuėję visą 100% kelio atkarpos. Ir tikrai nematau priežasčių, dėl kurios mes negalėtumėm suorganizuoti su gerbiama Ingrida bendros spaudos konferencijos ir abu kartu atsakyti visus iškylančius klausimus. Tikiuosi, kad gerbiama premjerė šiandien turės taip pat galimybių pakomentuoti tai, dėl ko mes tarėmės ir kalbėjome ryte. Taip, kad viskas čia yra gerai. Pati procedūra mano požiūriu buvo sėkminga, teisinga. Aš tikrai džiaugiuosi, kad mes galbūt kažkuo ir skyrėmės nuo ankstesniųjų prezidentų, bet tikiuosi, kad tai, kuo mes skyrėmės, buvo prasminga, tikrai turininga ir šitie susitikimai tikrai padėjo mums atskleisti visas detalės, kurias mes norėjome atskleisti. Pagaliau net ir patys kandidatai po susitikimo tikrai teikdavo, kad pokalbiai jiems buvo labai naudingi, leido išryškinti savo vizijas ir konkrečius sprendimus. Taip kad džiaugiuosi, kad šis procesas artėja prie pabaigos. Mes tikrai užtikriname tą stabilumą, kuris valstybėje reikalingas šiuo sunkiu pandemijos laikotarpiu. Ir nebejotinai tikiu, kad tą stabilumą išsaugosime ir ateityje. Ačiū labai kolegos už klausimus, ačiū prezidentė, iki kitų susitikimų. Ačiū.